reikia iškoti pasiteisimų, paprasčiausiai reikia daryti išvadą, žiūrėti video ir, nežinau, ruošiamės kaip visą laiką, ta prasme tikrai gerai ir treniruotis buvo geras, bet vat, klaidos, atkovoti kamuoliai jiem leidom ir jų tas toksai, ta gynyba prieš mūsų mažiukus galbūt išmušė truputėlį visą tą mūsų žaidimą. Likti visą toną rungtynėmis uždavė tas pirmas kelinys, kaip varžovai atrikovodavo kamuolis po krepšių ir nėra. Metė, kol mesdavo. Nu, be abejo, uždavė, bet man atrodo antram kelinį buvo, tas skirtumas sumažėjęs iki, nežinau, ten iki tokio, kur tikrai galima žaist, kautis ir viskas, tai kaip sakant, dar trys keliniai buvo, bet yra kaip yra ir po to visi matėm, kaip buvo. Kas atsitinka, kad jau ne pirmą kartą per paskutinį kelinį yra taip stipriai subyrama? Nežinau, nesikaunama turbūt jau kaip visi gal per daug žiūri švieslintę, kai yra minus 20 ar kažkiek ir nuleidžia rankas, bet kaip tik reikia žaist, kautis, semtis patirties. Matėt, tikrai aukšto lygio komanda, čia nereikia atimti iš jų, nieko neatimsi. Visose pozicijose rotuoja po 2-3 žaidėjus, šiai dienai tikrai, neveltui 30 taškų turbūt pralaimėjom, bet tai tas lygis tikrai yra aukštesnis. Bet tiesiog, kaip pasakyti, tokiose varžybose negali nesukovoti, gali pralaimėti varžybas, bet svarbiausia stengtis tokiuose paprasčiuose elementariausiuose dalykuose, kaip kovoti dėl kiekvieno kamuolio, stengtis padėti vienas kitam ir to neįvykdėm šiandieną ir tas skaudžiausia. Paprasčiausiai sakau, tokio sukovojimo iki galo, ta prasme, aišku, sudėtinga, kai jau tiek pralaiminėja ir tikrai tai nėra komanda, kuri leis lengvai atlošti visą tą skirtumą, kurį susikrovė, bet bent jau visas mūsų tos pastangos, bent kad matytųsi, tai šiandieną tikrai, prastai atrodo, čia jau nėra neprastai, o labai prastai. Žinok, buvo tokių epizodų, kai žaidėjai dvejoja, nemetė, paskui likti frustraciją, tokia trenerius šaukė, ar ne? Na, čia viskas susideda turbūt ir ta, jų tokia taktika buvo turbūt ir keletą metimų prametus pradedė bijoti, kažkiek tai tas žaidimas nebesiskaito taip, kaip turėtų skaitytis ir jiem pasiteisino šitą taktiką šiandieną ir neturiu net ką daugiau pasakyti iš tikrųjų.